Oi, jau. Gerai, tai pradėsiu. Ten buvo paveiksliukas, pavadinimas. Noriu šių papasakoti apie labai didelius dalykus ir apie labai mažus dalykus. Pradėkim nuo pačių paprasčiausių dalykų, kur mes jau iš mokyklų žinom. Tai vat, kaip sudaryti, iš ko mes esam sudaryti? Na, visi vat, žmonės ir augalai sudaryti yra medžiagos. Ta medžiaga iš tikrųjų sudaryta yra iš atskirų molekulių. Molekulės gali turėti keletą, gali turėti šimtus, o kartais ir tūkstantis organinės medžiagos atomų. Atomas sudarytas iš branduolių ir aplink juos skriejančius elektronus. Branduolis sudarytas ir yra iš protonų ir neutronų. O protonai ir neutronai sudaryti yra iš kvarkų. Atrodo, nieko ypatingo, taip viskas padaryti. Bet iš tikrųjų, jeigu mes sugalvotume padaryti modelį, pavyzdžiui, sugalvotume atomo modelį, na, jeigu yra protonas, būtų kaip teniso kamuoliukas lauko teniso, neutronas taip pat, tai vienas kamuoliukas būtų vandenilio atomas, pavyzdžiui, du kamuoliukai deuteris, būtų keturi helis ir taip toliau. Tai mūsų, jeigu padarytume tokį modelį, tai tuos keturis kamuoliukus sudėtumėm, reikėtų kažkur tai patalpinti mūsų elektronai. Elektronai turėtų skrieti apie šitokį vat, kelių kamuoliukų debesį maždaug 10 km atstumų. Įsivaizduojate, turim branduolį ir 10 atstumų elektronai, kurie yra žymiai mažesni už milimetrą, žymiai mažesni turėtų būti. Tai reiškia, kad visi mes esam sudaryti jūsų, kaip sėdintis kaimynas iš dešinės ir iš kairės, 99,99% mūsų yra tuštumos. Kur elektronas, kur protonas. Tai o esam tuštumos, taip kaip kai kurios knygos buvo parašyta tuštumė. Esam vien tik tuštumą, tik kur nekur tada kažkokios dalelės. Tai va, toliau. Fizikoje iš tikrųjų yra žinomos keturios jėgos arba taip vadinamos sąlygos. Keturios jėgos ir jis jau yra tik tais tokios. Visa kita, kur kas nors pradeda kalbėti apie kitas jėgas, tai ten čia labiau filosofija, tai yra psichologija ar parapsichologija, o fizikoje yra keturios jėgos. Pati žinomiausia yra turbūt, jūs žinot, gravitacija. Tai gravitacijos jėga reiškia, kad Žemė mus traukia. Jeigu mes norime atsiplėšti to Žemės, šokame į viršų, Žemę traukia, mes atgal nukreiptame. Visi kūnai vienas kitą traukia. Kita tokia jėga yra elektromagnetinė jėga. Elektromagnetinė jėga yra, tai yra elektros lemputė dega, televizorius veikia šitas ir taip toliau. Galų galia, atomas yra stabilus, tai dėl elektromagnetinių jėgų. Dabar yra mažiau žinomos, tai yra stiprioji jėga. Stiprioji arba branduolinė jėga, dar vadinama kartais, yra, tai yra ta jėga, kuris protonas su neutronu laiko branduolį ir galų galia kvarkus laiko, iš kurių sudėti protonas ir neutronas, taip pat laiko kartu. Silpnoji jėga yra mažiau žinoma. Bet silpnoji taip vadinamas beta skilimas, tai galia sintezė, kuri vyksta Saulėje, yra pati silpniausia. Įdomiausias dalykas, kokių tų jėgų, kokie yra santykiai. Pati stipriausia stiprioji jėga yra, jeigu pasitikysime, kad jos veikimas yra vienetas, tai ta jėga, kuri veikia branduoliuose, ji veikia arti veikia. Tai keletą femtometrų. Femtometras yra 10-15 metrų. Labai mažas dydis. Tai jeigu šita jėga yra vienetas, tai elektromagnetinė jėga yra apie 1000 kartų, 1000 kartų silpnesnė už stiprią. Po to eina silpnoji jėga. Silpnoji jėga yra apie 1 000 000 000 kartų silpnesnė už stiprią jėgą. 1 000 000 000 kartų. O gravitacinė jėga yra 10
38.10, tai yra vienetukas su 38 nuliais. Tiek kartų sėkmesnė už stiprią jėgą. Tai va tokios yra žinomos keturios jėgos ir tik jos tą fizikinį mūsų pasaulį daro. Dabar iš ko sudarytas, iš ko sudaryti yra atomai, branduoliai, taip toliau. Kokios yra tas vadinamos elementarios dalelės? Elementarios dalelės yra skirtumos į leptonus. Leptos graikiškai yra lengvas. Tai leptonai būtų lengvučiai. Pats žinomiausias toksai elementari dalelė tai yra elektronas. Už jį 200 kartų sunkesnis yra mionas ir taonas. Tau dalelė yra apytikai 2000 kartų sunkesnė už elektroną. Kiekvienas tas leptonas turi savo tokį porininką neutriną. Tai yra elektroninis neutrinas, mioninis ir taonas. Noriu pasakyti, neįsigaskit, tų pavadinimai yra šiek tiek tai graikiški, baisūs, bet iš tikrųjų tai viskas galima labai paprastai įsivaizduoti tą viską. Dabar kitos elementarios dalelės, tai vadinamas barionai, barijos, tai yra graikiškai sunkus, yra sudaryti iš kvarkų. Ir mezonai. Mezos yra vidutinis, tai vidutiniokai mezonai sudaryti yra iš kvarkų ir antikvarkų. Ateisingai, visos dalelės turi savo antidalelės. Kartais būna taip, kad ta pati dalelė savo antidalelė, jeigu neįstraidė. O šiaip antidalelė reiškia, kad krūvis yra kito ženklo ir taip toliau. Tai va, yra šeši kvarkai, žinau. Kažkada, kai protoną, neutroną žinojo tik tais šitokias dalelės, buvo sugalvota, kad kvarkai galėtų tik tais du kvarkai up ir down sudaryti, iš jų galima būtų sudaryti protonus, neutronus ir kai kurias kitas dalelės. Ir tai buvo sukonstruotas toks modelis paprastas ir atrodo to visko užteko. Aš kol kas čia vartosiu, jeigu išvertus į lietuviškai, tai yra up kylantysis verčiamas yra kvarkas, o down yra krintantysis kvarkas. Bet atsirado dar naujų dalelių, kurios gana keistai elgiasi. Protoną, neutroną žinome, kaip elgiasi, ten elektronas taip pat, o jos keistai elgiasi. Na tai fizikai sugalvojo, kad ko gero jame, ten pastatuose dalelėse sėdi keistas strange kvarkas. Viskas paprasta, pasirodo, įlipdėm dar vieną keistą kvarką, strange kvarką, ir pasirodo, vėl tos dalelės buvo paaiškintos, kaip jos elgiasi, elektromagnetinės sąveikos ir taip toliau. Bet praėjo kiek laiko, mūsų greitintuvai galingesni pasidarė, kadangi jie pasidarė galingesni, buvo atrastos kitos dalelės, kurios dar keisčiau elgėsi. Na, žinot kaip, fizikai taip šiek tiek humorą mėgsta. Įsivaizduojat, jeigu yra mergaitė šiek tiek keista, tai jį keista yra. Bet jeigu yra dvigubai keista, tai jį žavinga yra. Ar ne tai? Tai sugalvojau, kad ten sėdi ir žavingas kvarkas, čia. Būtent žavingas kvarkas. O taip fizikai sprendžia šitą problemą. Buvo paskui atrastas top ir bottom kvarkas. Tie kvarkai buvo, iš tikrųjų, visą dabartinę teoriją sako, kad negali būti, iš tikrųjų, iš principo daugiau kaip šeši kvarkai, nes mūsų visą tai teoriją sugriūtų. Dabar, kai jūs neįsivaizduojat, kad tie kvarkai yra rutuliukai, aš jums parodysiu, kaip atrodo lietuviški kvarkai. Va, lietuviški kvarkai jie atrodo, čia yra krintantysis kvarkas, yra žavingas kvarkas, o čia yra keistasis kvarkas, gelbinis ir viršūninis kvarkas. Reikia suprasti, kad tie kvarkai yra simboliai, jos negalime įsivaizduoti kaip rutuliukus kažkokius. Dabar dėl gelminio ir viršūninio kvarko, aš negaliu niekada nutylėti, nes mes visada, kai to kvarko, kad kūrėm tos pavadinimus, tai komisijai tai pasakėm, kad geriausiai to kvarkas būtų pavadinta į šaunusius kvarkas. Tai liktų tokio tam tikro jumoro tokio dozė šiek tiek. Topinis berliukas, topinis kvarkas, tai šaunusius kvarkas. Ir sugalvojo, tai ta išleido žodyną, atspausino, dabar pakeis nieko negalim, sugalvojo, viršūnės, toks
pavadinti, ar atsiprašau, nežinau. Bet tu suprasti prasme ir šūnį. Nu gerai, čia mano kritika. Tai va. Kvarkai, trys kvarkai sudaro barioną. Protonas pats žinomiausias barionas, sudarytas iš U, tai up ir down kvarką, kilantysis kvarkas ir down. Kad tie kvarkai galėtų... Kvantinėje fizikoje yra tokia problema, kad turi būti kažkokie skaičiai ir kadangi tai yra tokie dalelės fermionai, nesvarbu ką tai reiškia, jos negali tokie pat būti fermionai kartu šalia. Tai dėl to buvo įvesti naujas kvantinis skaičių spalvos. Mėlyna, raudona ir žalia. Tos, tai vienu žodžiu, jeigu yra viena dalelė, tai turi būti skirtingų spalvų šitos dalelės. Tai dabar, o mezoną, jeigu sudarom, gali būti iš kvarko ir antikvarko, iš spalvos ir antispalvos. Kodėl panaudotos tos spalvos? Tos spalvos iš tikrųjų yra netikros spalvos, bet tai yra tam tikra tokia analogija, tam tikra toks įsivaizdavimas, kuris labai gražiai derinasi čia su spalvom. Jeigu žinot, tai jeigu šviečiame, čia yra prožektoriaus spinduliai, o čia yra spalvos, dažai. Jeigu šviečiam su žaliu prožektoriumi, tai matom žalią dėmę. Jeigu ant to uždedame raudoną šviečiam, tai kai susideda tos dvi, gaunam geltoną spalvą. Tai būtų teatre, tai kombinuoja teatre, taip galų gale ir šitas ekranas dirba. Tai lygiai tas pats yra su mėlyna spalva, kai susideda su žalia, gauna tokią žydrą spalvą, raudoną tokią violetinę gaunam, ir kai visos trys spalvos susideda, balta spalva. Kai trys spalvos susideda, balta spalva. Lygiai taip pat veikia mūsų tas televizorius. Čia iš tikrųjų yra visos trys spalvos sudėtos, dėl to čia yra balta. Dabar pasirodo, gali būti ir antispalvos. Lygiai taip pat gali būti antispalva mėlyna, ją sudedam su raudona, gaunam baltą. Jeigu geltoną sudedam su mėlyna, gaunam baltą. Tai spalvos yra ir antispalvos. Čia dėl to, kad mūsų regatė, taip mūsų kolbelės, kur akyje yra, taip mato mūsų pasaulį. Tai va, nereikia to maišyti su dažais. Jeigu visus dažus sumaišai, gauni juodą spalvą. O jeigu visus prožektorius švieti taip spalvom, gauni baltą spalvą. Tai va, čia tokia graži analogija yra su šitom spalvom. Dabar kaip sąveikoja tie kvantai? Kvantai sąveikoja su tokiais vadinamais gliuonais, švertus klijukais, apsikeičia klijukais. Tai yra raudona, kvarkas išspinduliuoja geltoną spalvą, tai yra išspinduliuoja raudoną spalvą ir geltoną. Geltos nuo spalvos yra antispalva mėlyna. Tai kai geltoną išnišai, niekad mėlyna spalva. Va šitaip pat gliuonas išspinduliuoja tai kvarkas gliuoną, o kitas kvarkas pagauna tą gliuoną. Jis būdamas mėlynas pasidaro raudonas. Šitaip spalva apsikeičia. Iš tikrųjų, tą viską rašo tiksliai sudėtingas vandens. Čia yra vaizdinys, kad visiems būtų lengviau įsivaizduoti, kaip sąveikoja tie kvarkai tarpusavyje. Aš sakiau, kad mes norim papasakoti apie įvairius dydžius, tai pradėsime į vieną pusę ir kitą. Pavyzdžiui, vaikas yra apie 1 metrą. Tai jeigu mes norim pamatyti, kažką tai plaukiam jūrai toli pamatyti, mums reikia būtent binoklių arba tokio binoklių žiūrovų prie. Jeigu mes norim pamatyti dar toliau žvaigždes, tai mums reikia teleskopų, kur 10-14 atstumų metrų matyti. O jeigu norim galaktikas pamatyti, tai mums iš tikrųjų reikia jau radio teleskopų, kurie 10-26 metrų matyti. Kuo didesnius tolimesnius dalykus, tuo reikia didesnių prietaisų. Šitie radio teleskopai, jie išmėtyti po visą pasaulį, bet galima sakyti, 1000 km dydžio šitie jau. Dabar jeigu einam į mažąją pusę, tai mes galim su mikroskopu matyti, pavyzdžiui, ląsteles. Su elektroniniu mikroskopu, kuris jau didesnis, jau ne kiekvienas sutilptų į šitą kambarį,
Jau matome, galima matyti ir atomus, kai kuriuos. Bet jeigu norime pamatyti elementarias daleles, jas matyti tyrinėti, mums reikia prietaiso. O kaip čia yra nupieštas CERNo greitintuvas, jis yra 27 km jau aplinkų šitą. Juo mažesnės dalelės norim matyti, juo didesnis turi būti mūsų didesni objekte prietaisai. Dabar pradėsim fundamentaliai nuo Big Bang, nuo didžiojo sprogimo. Kažkas, kažkodėl, fizika apie tai nešneka, negalim suprasti. Visa ta energija mūsų visatos suspaudęs buvo į mažesnį už atomus grūdą tokį objektą ir paleido. Praleido ir prasidėjo tas sprogimas, plėtis. Tai nepaprastas sprogimas, kurį mes įsivaizduojam, kad dabar atėjo kažkas sprogo. Iš tikrųjų, tas sprogimas buvo kūrėsi visata. Kūrėsi erdvė ir laikas. Ar įsivaizduojat, kad nėra erdvės? Tai nelabai. Kaip visada įsivaizduoju. Dvimatė, galima dar įsivaizduoti, grindis yra. Vienmatė, aišku, kažkokia turim tokią vieną liniją ten irgi galim įsivaizduoti. Bet kai nėra visai erdvės, sunku įsivaizduoti. Na, bet tai buvo prieš, čia užrašyta 15 milijardų metų, iš tikrųjų dabar šnekama prieš 13,7 milijardų metų, prasidėjo tas sprogimas. Jis vyko ir čia galų gale Rodeno mąstytojas sėdi ir galvoja, kaip čia viskas prasidėjo. Kad būtų teisė, man dėl to Rodeno aš tą paveiksliuką rodo, nors jau metai dabar pakeisti ne 15 milijardų, bet 13,7 milijardų. Iš tikrųjų tas prasidėjo kažkada ir maždaug 10-20 sekundės praėjo, atsirado pirmosios elementarios dalelės, pirmi barionai, praeina vieną sekundę, dar vieną sekundę pradėjo tie barionai jungtis į brandolius. Po 300 tūkstančių metų susikūrė pirmieji atomai, tai yra tie branduliai pagavo elektronus. Po to po milijardo metų pradėjo kurtis pirmosios žvaigždės ir jau po 13,7 milijardo jau susikūrė žvaigždės, čia jau gyvybė, čia atsidės žmogus ir mato, kaip tas atsitiko. O tas atsitiko, iš tikrųjų, jeigu iš fizikinių tų sampratų norėtų pradėti nuo šito, tai fizika šio laikinu net neįsivaizduoti, kaip tas viskas vystytųsi, negali. Bet atgulinę eigą tai gali, nes matė, kad visa visą laiką plečiasi. Jeigu plečiasi, nustatė kokį greitį, tai buvo galima apskaičiuoti, kada tas viskas buvo susitraukė. Ir taip tos gavo 13,7 milijardo metų. Na, jeigu viską mes taip fundamentaliai, tai pradėti, tai čia nuo Biblijos yra. Jeigu kad nors skaitė Biblijos ir skaitė Naująjį Testamentą Joną, apaštalą Joną. Jonas vienas intelektualiausių apaštalų buvo. Tai pirmieji žodžiai, kurie parašyti, pradžioje buvo žodis, ta žodis buvo pas Dievą ir žodis buvo Dievas. Aš atsimenu, man kažkada nukstirkis ir ką tai reiškia, pradžioje buvo žodis. Pasirodo, originalė, lietuviškai žodis, nemoka išverti, nu negali išverti. Originalė yra logos. Logos graikiškai tai yra ir žodis, ir prasmė, ir dėsnis, čia Heraklitui tai atrodė kaip pasaulio tvarkai, tai pradžioje buvo užduoti dėsniai ir pagal tos dėsnius visa ta vystėsi, augo, didėjo ir viskas atsirado iš to. Kokia mūsų visata? Mūsų visata iš tikrųjų yra ta, ką mes matom, pačiupinėti galim, kas sudaryta iš medžiagos barijonės, tai yra šiaip žvaigždės matom, kaip ir toliau. Tai yra tik tais, iš tikrųjų, tik tais 5% visos mūsų medžiagos. Tik tais 5% ta normali medžiaga, kuri susideda iš pūkų 4%, žvaigždžių 0,5%, neutrinų skleidžiant, galų gale medžiagos tikros, kurį mes iš ko mes sudaryti, tik 0,03%. Tik 5%, kiti 21 arba 25% yra tamsioji medžiaga ir dar 75% yra juodoji energija. Kas tai yra tamsioji medžiaga?
Tamsioji medžiaga visų pirma gali įsivaizduoti juodosios skylės. Turbūt esat girdėję, ne apie juodosios skylės, nu vis tiek kažkur girdėję. Tai juodos skylės tai tokie dangaus kūnai, taip ir galvoju, kad jų nėra. Dabar jau visi dauguma jau sutinka, kad tikrai tokie yra. Tai, va, tai tos juodosios skylės iš tikrųjų, tai yra tokie sunkus dangaus kūnai, kurie viską traukia ir nuo kurių negali nieks pabėgti. Netgi šviesa negali iš jos sklysti, nes jį grįžta atgal. Įsivaizduojant, mes šokam ant žemės pašoktelėjom, žemė traukia nukrenta. Jeigu mes išvystumėm pirmą, antrą kosminį greitį, 11 truputį kilometrų per sekundę, tai mes kaip raketos išskristumėm ir nuskristumėm į savo sistemą. Tai va. Bet jeigu mes būtume Jupiteryje, ten tas didesnis greitis turėtų būti. Bet niekas pasaulyje ir visatoje negali pasiekti greičio didesnio už šviesos greitį. Tai va, jeigu tas kūnas toks sudėtingas, iš kurio negali ištrūkti niekas, vadinama juodąja skylė. Mūsų visatos, tai ne visatos galaktikos centre, yra juodoji skylė apie 5 milijonų saulės masių juodoji skylė, apie kurią galaktika ir sukasi. Be to yra dar tokių spėjama, kad tokios yra elementarios dalelės, kurios neregistruojamos, tai yra silnai sąveikuojančios neutralų dalelės, iš kurių yra sudaryta čia iš įvairių fizikinių, astronomijų samprotavimų, kad 25 maždaug procentai turėtų būti tokių nestebimų, nematomų tokios visatos. 75 procentai juodoji energija, šiek tiek tokia mistinė, sunku apie ją papasakoti. Iš tikrųjų, kažkada Einšteinas, kai užrašė bendrą reikšmingumo teoriją, kosmologinis lygtis užrašė, jis, kad būtų jos stabilios, prirašė lemdą tokią narį. Paskui išaiškėjo, kad visa nestabili, o plečiasi. Tai Einšteinas sakė, oi, čia mano gyvenimo klaida, kad aš čia padariau tą lemdą narį, iš tikrųjų jo nereikia, ir žodžiu, visata plečiasi. Pasirodė po kiek laiko, kada visata plečiasi greitėjančiai. Tam tas lemda narys vėra reikalingas ir pasirodo, plėsdamas atsiranda tam tikrą energiją, kuri pavadinta yra juodoji energija. Jos savybės ir taip toliau, apie jas negali nieko dabar pasakyti, bet šio laikinė kosmologinė teorija sako tai. Yra tos juodosios energijos 25 procentai, jeigu kas nors po 5 ar 10 metų skaitys paskaitą, tai ko gero, kad kaip nors kitaip kalbės apie šitą. Tai mokslai viskas keičiasi. Tai va, tai taip sudaryta mūsų visata. O juodosios skylės, kaip juodosios skylės paprasčiausiai stebėjo būdas? Jeigu yra juodas skylė, jie iš tikrųjų sklindanti šviesa išgaubia šviesą. Ir jeigu jūs žiūrit už kraštų, tai matot vieną galaktiką, o paskui šalia tokį pat, lygiai tokį pat kitą, arba dar trečią iš šoną ketvirtą, tai iš tikrųjų dėl to, kad aš visą sklindamą buvau užkrėpinti ir atrodo, kad atėjo vieną kartą iš vienos pusės, o kitą kartą iš kitos pusės. Reiškia, iš tikrųjų, kad čia yra teratarpė, yra juodosios skylės. Iš tikrųjų, dabar juodosios skylės yra ir registruojamos, ne taip senai pernai buvo pirmą kartą registruotos, iš to, kaip aplink juodąją skylę krintanti materija skleidžia, kadangi viskas krenta į ją vis greitėjančiai, kol nepasiekia tam tikro vadinamo švarcvaldos radiuso, tol skrinduliai išeina ir ten nukrenta ir energija viskas sukrenta į juodąją skylę. Jis spinduliuoja rengino spektrą šviesą, tai va šita šviesa yra registruojama. Dabar įsivaizduokit, jeigu jūs sėdite ir mėginate degintis, tai atsiminkite. O jeigu nemėginate degintis ir čia sėdite, tai neutrinai ateinantis iš saulės, tai kiekvieną sekundę, kiekvieną centimetrą žemės perskrodė 10 milijardų neutrinų. Ir jūs. Milijardai, kiekvieną sekundę milijardai neutrinų jūs košė, pro jūs praėjo. Nieko nejaučia. Iš tikrųjų, va,
toks įdomus dalykas yra, nes galų galia jau mes tuštybių tuštybę, po neutrinai net blogai sąveikojo su visko apie tą tarpą, jie ir praveikė. Tik tai perskrodė visą žemę, vienas neutrinas iš 10 milijardų, iš tikrųjų tik vienas neutrinas užkliūna, tik viena jis pagalbamas yra. Dabar apie CERN. CERNas yra tas didžiulis greitintuvas, Europos branduolinių tyrimų tokia organizacija, jis yra Ženevoje, labai gražioje vietoje iš tikrųjų. Čia yra Alpių kalnai, čia yra tas aukščiausia viršūnė Alpių yra. Čia Ženevos ežeras. Jis yra, trečdalis jo yra Prancūzijoje, trečdalis šito greitintuvo yra Šveicarijoje. Tai va, čia taip apie jį, ko tai apibėgant, yra 27 kilometrai. Šitą organizaciją sudaro nariai, Europos Sąjungos nariai. Prisidėjo dabar vieną Rumuniją, pasidarė tikras narys, o Lietuva prieš keletą metų pasidarė asocijuotą narę. Čia parašyta yra, kad dar tik tais. Bet prie tos organizacijos prisijungusi yra Jungtinės Amerikos valstybės, Indija, Japonija, Rusija, Turkija ir toliau, kurios visai yra ir Europos Sąjungos šalys. Kadangi bandymai ir tyrinimai yra dideliami brangūs, tai galima tik sudėjus pinigus, sudėjus tik šitaip galima tuos tyrimus atlikti. Tai yra maždaug apie milijardo reikia eurų per metus, kad tas CERNas veiktų, sudeda visos valstybės. Atrodo daug milijardų, bet iš tikrųjų, jeigu padaromas yra tas mūsų telefono padarytas kažkoksai programėlė, kurią parduoda ir jauni vyrukai gauna milijardą iš to, tai iš tikrųjų, kad pasaulyje šitas milijardas iš tikrųjų yra labai ir labai nedaug. O jeigu padalintumėm iš visų, žinai, gyventojų skaičio, tai pasirodytų keli centai nuo kiekvieno žmogaus, kad veiktų tokie greitintuvai. Tas greitintuvas, iš tikrųjų, tas žiedas yra 100 metrų po žemę. Iškastas tunelis 100 metrų po žemę. Tas tunelis atrodo taip, va, 27 km ilgi, šitoj čia bėga į vienų. Parodysiu paskui kitą paveiksliuką, bus į vieną pusę protonai bėga į vieną pusę ir į kitą pusę. Ir stiprus elektromagnetiniai laukai iškreipia tuos koštelius ir jie kaptomušą susitrenkia ir ten fizikai daro eksperimentus. Tie eksperimentinės įrangos yra keturi. Yra ATLAS, yra ELIS, LHCV ir CMS. Čia yra santrumpos. Ir iš tikrųjų kompaktmion solenoidų vadinasi santrupo. Keturi tokie įrenginiai yra po žemę, 100 metrų giliai po žemę, kuriuose tie plošteliai susidūrė. Dabar, kokie tie detektoriai? Pačiom mažiausiom dalelėm matuoti detektoriai. Matyt, šitas atlaso detektorius yra taip kaip 5 aukštų pastatų. Čia yra va, 25 metrų. Jo sveria 7000 tonų. CMS tas yra mažesnis, va šitas yra, bet jis sveria 12000 tonų. Pačiom mažiausiam dalelėm matuoti. Čia yra vakumas, to vakumo bėga protonai į vieną pusę ir į kitą. Patekia į stiprus magnetiniai laukai iškreipia, kad jie bėgtų ratu visą laiką. Ir tie laukai iškreipė, kad jie susidurtų tos dalelės vieną su kita. Kaip yra tie protonai gaminama? Tai yra, kas protonas? Yra vandenilio atomas, tik reikia nuplėšiamas, yra vandenilio tas elektronas. Pagreitinu vienam greitintuvė, kitam, trečiam, paskui persiuntai didesnį yra ir paskui galų gale jis yra pasiuntinamas į tą patį didžiausią. Žiedą 27 km ir pagreitinama iki 7 tevų, tai yra mega yra milijonas,
giga yra milijardas, o tevas yra tūkstantį kartų daugiau. Tai jau lygiai septių ir tie prieš priešiniai pluošteliai yra sutrenkimi kaktomuša, sutrenkimi vienas su kitu. Dabar šiek tiek apie tą patį, tas LHC, laiška donko, didys hadonų greitintuvas. Na, čia kaip kai kurios, nu, 27 km ilgio sakiau, 100 metrų po žemė yra. Per dieną yra įgreitina 2,10-9 gramų protonų. 10-9, tai yra milijardinė gramo dalis protonų. Ta milijardinė gramo protono bėga ratuku tuo 27 ir jį greitiname iki 0,9999 šviesos greičio. Nu, atrodo greitai, bet kas kad tie greitai. O pasirodo, kad tas protonas per vieną sekundę apie žiedą, tą 27 km žiedą, apibėga 11 tūkstančių kartų. Nelabai skrėtume mane galvą sukti taip, kad paskui tą pavadu 11 tūkstančių kartų. Tai va, bet pats įdomiausias dalykas yra, kad tie 2 milijardinės, 1 milijardinė vienu įgreitinama, kita milijardinė gramo dalis kitu. Bet tas ploštelis pasiekia tokią energiją, tas milijardinė gramų dalis, kurią turi trauki 400 tonų traukinys judėdamas 150 km per valandą greitį, kaip traukinys. Tokią energiją neša. Dėl to tie plošteliai, čia vienas mėlynas į vieną pusę, raudonas į kitą. Jie, kai susitrenkia, iš tikrųjų, mums ne visi, ten vyksta daugybė visokiausių procesų, daugybė. Mums buvo, pavyzdžiui, čia visą laiką buvo ieškoma Higgso bozono. Nu, apie tai aš nepasakosiu, bet toks paslaptinga dalelė, kurios niekaip negalėjo aptikti nuo 61 metų, kai buvo teoriškai nusakyta. Tai tokių įdomių įvykių, kur Higgso bozonas atsiranda, buvo tik vienas iš tiek tūkstančių, tiek milijonų ir milijardų kartų. Tiek tūkstančių. Tai įsivaizduojate, kokia ten technika. Tame CERN'e dirba apie 2000 darbuotojų pastovių ir apie 10 tūkstančių mokslininkų, fizikų ir technikų ir viso atvyksta iš visų pasaulio kraštų. Ir jie ten dirba kartu apie 10 tūkstančių žmonių. Ten yra toks kaip didžiulis fabrikas, kuris užsiėmėja mokslinės tyrimus. Dviejų protonų susidėjus nulimo metu atsiranda daug dalelių, iki kelių šimtų dalelių. Dažniausiai tai būna mezonai. Įdomus dalykas, kvantinėje fizikoje, jeigu šiaip mes galvojam, jeigu kas nors, jeigu paėmė bet kokį daiktą iš arba, ką nors randi vidui, tai jis yra tame. Arba nėra jo. Kvantiniai fizikoje yra ne visai taip. Susiduria du protonai ir jie sukuria dar keletą protonų, antiprotonų, mezonų, 100 ir taip toliau. Kvantiniai iš tos energijos iš tikrųjų yra pagaminamas naujos dalelės. Ir pagal tų dalelių spektrą, jų energiją, pagal viską sprendžiame, kaip tas procesas vyko. Ir ar egzistuoja tokios dalelės, ar neegzistuoja, taip toliau. Ar džiaugti didžiojo sprogimo. Pasirodo, kai susitrenkia tokios energijos du protonai, jie susikloja į labai mažą tūrį. Tankis milžiniškas pasidaro. Jis pasidaro maždaug toks pat, koks buvo šitai prieš 10-10 sekundės. O tai įsijusio du protonai susidaro toks tankis. Iš tikrųjų, kai toks tankis susiduria, gali kartais atsirasti ir juodoji skylė. Įsivaizduojant, susikuria maža juodoji skylė, pagauna aplinkui visus, traukia ir pasibaigia. Visa pasaulio pabaiga. Visa žemė prairba, vieto žemės juodoji skylė. Man buvo labai įdomu, kažkada, kai buvau konferencijoje Izraelyje, ten sutikau mūsų buvusio akademiko Vanago žmoną ir dukrą. Tai pasakojo įdomų dalyką. Kai CERN'e paleido greitintuvą, tai
ten jų klasė, žydų vaikai, Izraelio, jų klasė visą naktį nemiegojo, nes jie laukė, o gal kartais bus pasaulio pabaiga. Jie visą naktį susirašinėjo vien su kitu telefonu, kalbėjusi ir laukė tuo momentu, kada bus. Aš pagalvojau, kaip va, žydų vaikai, kaip apie mokslo domas, mūsų vaikai mėgojo ramiai. Jiem nebuvo įdomu, nu paskui pradėjo čia kalbėti per televiziją, bet jiem, nu, vat, jiem iš karto yra, nu, bus pasaulio, ar atsitiks, ar neatsitiks. Čia yra visai kita tema, aš paskaitą neprisimtau apie tas juodasias skylės. Iš tikrųjų tokia problema buvo, buvo netgi senate, kai buvo kitas greitintuvas paleidžiamas Amerikoje. Senate Amerikos buvo toks svarstama tokia problema, gal kartais, nu, tie fizikai sugalvoja į prietaisą, jį paleis ir bus pasaulio pabaiga. Nu tai šiaip taip pasisekė kalbėti tuos senatorius, kad neuždraustų to prietaiso paleisti, greitintuvo paleisti, nes iš tikrųjų mūsų žemė košia daugybė žymiai didesnės energijos dalelių iš kosmoso ir jos iš tikrųjų, jeigu jau būtų sukūrusios tas juodas skylės, tai jau būtume tas ir sukritai tą juodą skylę. Galų galia tos mikro juodos skylės, kadangi tuštumos viduje mūsų yra daug, jie išėjtų kažkur į kosmosą. Antras dalykas yra tokia Hawkingo teorija, kad tos juodosios skylės mažos iš garų. Tai čia toks sutekinis įtimas. Dabar Higgso bozonas. Higgso bozoną reikėjo aptikti. Aptikti, čia buvo vienas iš didžiausių problemų ir 2014 metais jis buvo iš tikrųjų aptiktas. Ir tas įrodymas, kad tas Higgso bozonas buvo aptiktas, va yra čia CMS duomenis ir tas raudonas pikiukas, kuris rodo, kad būtent egzistuoja Higgso bozonas. Ar aš įtikinau, kad Higgso bozonas egzistuoja? Neįtikinau. Nu tai aš tada jums dar stipriau. Vietoje CMS, pasirodo ir Atlasas buvo tokį eksperimentą panašų dalį. Ir jie lygiai taip pat atrado va šitai, kad va prie 125 tų memų egzistuoja kažkokia dalelė, kurie Higgso bozonas. Čia šiek tiek mėginu taip jūs atgavo prajuokinti, bet jūs nesijūkite matau. Iš tikrųjų, tas viskas yra, reikia daug žinoti ir suprasti, kad būtent šitie va pikai, kad jie būtent charakterizuoja kažkokias taip naujas dalelės. Ir tu užsiema ten 10 000 tų fizikų, technikų ir taip toliau, kad šitą įrodė. Tai va, Higgso bozonas buvo tada aptiktas, o šiuo momentu, iš tikrųjų, CERN tas greitintuvas ilsisi, jis yra, nu, tobulinamas, gerinamas ir kitais metais turi būti paleistas, iš tikrųjų, pradėti veikti. Tai va, nu, šitame projekte dalyvavo ir mūsų mokslininkai, čia yra Vilniaus universitete, yra tokia grupė sudaryta, daug, nu, nėra daug mūsų, kadangi mes iš tikrųjų nesam tikrieji nariai šitos konsorcijumo to didžiulio to CERN, bet esam asociuoti nariai. Fizikai yra draugiški, nors ir dabar jau šiek tiek mokame už tą dalyvavimą, anksčiau nemokėjau nieko. Bet jie priimdavo mūsų fizikus ir netgi studentus priimdavo, kad jie jų praktiką atlikti, kad visas to žinios plėstųsi ir būtų vis gyventi įdomiau. Na va, aš taip įdomiai norėjau papasakoti, bet nežinau, ar pasisekė. Žiūrėsime daug klausimų.